Tik nuėję visus kelionės žingsnius, tik įveikę visus iššūkius ir nugalėję kliūtis galite suprasti, ką iš tiesų reiškia gauti galutinį apdovanojimą už savo pasiekimus, savo pergalę, savo pergalę pasiekti. Pajunti neįtikėtiną pasitikėjimą ir pasitenkinimą. Pažvelgęs atgal į savo kelią ir taręs savo, aš tai padariau. Negaliu patikėti, kad man pavyko. Esu labai dėkingas už tai. Neįtikėtinai malonu gauti galimybę pakeisti kitų gyvenimus. Tiesiog sekant paskui savo svajonę, pakeisti kitų gyvenimus, sekant pagal savo svajonę. Gyvenimas man davė daugiau, nei kada nors aš svajojau. Ir jei nebūčiau sekęs paskui savo svajonę, aš būčiau nugyvenęs paprastą gyvenimą. Būčiau nugyvenęs paprastą savo gyvenimą. Savo kelionėje jūs kardinaliai pasikeičiate. Tos permainos skatina žengti dar vieną žingsnį. Paskutinį žingsnį, kai tampate tikrų didvyrių ir savo kelionėje pasiekėte savo tikslą. Baigęs savo kelionės didvyrio kelionę, žinote, kad jums bepadėjusių žmonių paramos niekados nebūtų pasiekę savo svajonės. Ir iš visos širdies dėkodami už visą, ką gavote, užjausdami tuos, kurie vis dar kepurnėsi dugne, privalote grąžinti skolą ir pakeisti kitų žmonių gyvenimus, kiek galite. Šis jums kaitinantis užuojautos liepsna tokia stipri, kad nesvarbu, ką bedarytumėte, kiek duotumėte, norėsite padėti dar daugiau visiems. Gyvenimas yra iššūkis.
Jei manai, kad gyvenimas yra lengvas ir tobulas, klysti arba apgaudinėji tu save. Kiekviena diena kupina kliūčių ir nei vienas žmogus nenubunda be kokių nors fizinių, emocinių ir dvasinių bėdų. Susitaikykit, žmogau, sunkumai neišvengiamybė. Kelias į tavo tikslą ne visada bus lygus. Iškils kliūčių ir atsiras problemų, bet tu turi jas įveikti, nes tai tavo didvyrio kelio dalis. Tavo įkvėpimas, padrąsinimas ir viltis, kurius vieną dieną galite duoti žmonėms. Ir dažnai jūs gali padaryti juos laimingais. Įkvėpkite juos, padrąsinkite, sustiprinkite jų savivertę, suteikite galimybių, kad jie pajėgtų pakilti. Tai padarę, suteikite jiems jėgų. Ir nei vienas iš jų pakeis jūsų pagalbą savo. Jūsų pagalba pakeis savo gyvenimą. Jei tavo veiksmai padeda man nors vienam žmogui, jau nuveikei kai ką nuostabaus. Tai tavo didvyrio pergalė, žmogau. Ir kai paklausi žmonių apie jų svajonės ir pasistengsi suvokti jų esmę, šis troškimas glūdi visose jumyse. Visi su šiuo troškimu gimstame. Jis yra susijęs su mūsų likimu žemėje. Su jo troškimu gimstame. Jis susijęs su mūsų likimu žemėje. Tikiu tavim. Bet dar svarbu, kad tu tikėtum savimi. Tikėki ir daryki visą, ką gali, kad pasiektum didžiausią savo gyvenimo troškimą. Tikėki savo svajonę ir niekada jos nepaleiski. Būk atkakli, tikėk, ir tavo svajonė išsipildys.
kelionė prasideda nuo svajonės, patikėjimas, svajonė nuties tau kelią. Su kiekvienu jūsų žingsniu ir su tuo, ką bandote daryti, nuveikite savo gyvenime tai, ką galite. Su savo svajonė siekite gyvendinti savo gyvenimą. Su kiekvienu jūsų žingsniu, su viskuo, ką bandote daryti, nuveikti, su svajonė, kurią siekite įgyvendinti, jūs ieškote amžinos laimės. Ir šito nepamirškite, savo svajonės neišduokite. Ir toliau nepaliaukite ieškoti, kopdami kiekvieną kalvą ir leisdamiesi į kelionę, kol pagaliau kelionės pabaigoje suvoksite, kad jūsų ieškota laimė amžina ir atradimas, kas jūs esate iš tiesų. Žmogau, tai didžiausia jūsų pergalė. Žmogau, tai didžiausia jūsų gyvenimo pergalė. Didžiuokis, žmogau. Žmogau, tai tavo didžiausia gyvenimo pergalė. Tai didžiausia jūsų pergalė.